lokaliai tikrai išplitęs. Ir yra vat kaklo limfmazgiuose metastazių. Dviejose medicinos įstaigose dirbanti radiologė sako, tai turi ir savo kainą. Dėl didelio darbo krūvio medikai sutriko miegas, nuolat jaučia nuovargį. Ne visada spėjai dieną padaryti tų aprašyti tų tyrimų, tai tenka ir namuose po darbo valandų ir naktimis dirbti. Ir dar, bet čia irgi vėlgi mano asmeninė situacija, kad ir tos visuomeninės veiklos daug yra, tai tempas yra labai didelis. Manau, kad esu perdegusi. Tokių gydytojų kaip Jurgita daugybė, medikų sąjūdžio atliktas tyrimas atskleidė, 2/3 gydytojų darbe jaučiasi pervargę, labiausiai greitosios medikai slaugytojai šeimos gydytojai. Baisų skaičiai, tai 63% pat yra vidutinį perdegimą pagal Kopenhagos klausimyną, 11% pat yra sunku perdegimą, tai iš viso 74% yra perdegusių vidutiniškai arba sunkiai sveikatos priežiūros sistemos darbuotojai, čia jau ir gydytojai, ir slaugytojas, ir kineziterapeutai, ergoterapeutai, tai labai daug. Tačiau dar labiau medikų šokiravo, kad tyrimas parodė, jog kas antras medikas darbe patiria mobingą, vadovų ir kolegų yra žeminamas, patiria spaudimą ir patyčias. Prie Vilniaus Respublikinės universitetinės ligoninės mažiau nei prieš mėnesį degė žvakutės. Kolegos pagerbė iš gyvenimo pasitraukusi jauną mediką. Teigiama, kad nusižudyti jis galėjo dėl darbe patirto mobingo. Labiausiai sukrėtė, žinokit, požiūris kai kurių mūsų vadovų į mus, ypač po šitos nelaimės, kuri vyko Lazdynų ligoninėje, kuomet, vėlgi neminėsim ar ne vardų pavardžių, bet žinau tokį atvejį, kai iškart po šito atvejo per 5 minutę labai garbus žmogus pasakė visai auditorijai, jog na, aš tikiuosi, kad tarp mūsų čia nėra tokių skaistablaužių. Itin skaudžiai mobingas ir nuovargis darbe paliečia jaunus medikus. Kitas medicinos studentų atliktas tyrimas atskleidė, kad net 1/3 jaunųjų medikų yra galvoja apie savižudybę. Kartais vadovybė sugeba perdėlioti valandas, kad rezidentai budėtų padengtų gydytojus naktimis vieni kartais visiškai, kartais pirmaisiais metais vos tik atėję chirurginėse specialybėse turi budėti, neturintis visiškai jokios ar kompetencijos, tokią atsakomybę nešti, tai bet kam tokia našta kainuotų labai daug psichologinių problemų. Iš gydymo įstaigų išėję žmonės sako, kad tyrimų rezultatai nerima kelia ir jiems. Chirurgas ateina, jis neįsimiguos, nei ką ir tave operuoja, pavyzdžiui, kad, ir atsakomybė centrų. Daug dėmė, kaip sakant. Tu gali ateiti su savo problema, o, kaip pasakyto, daktaras savo turi kažkokias problemas ir gali padaryti klaidą, už kurią po to neatsako. Nelabai linksmos pasekmės gali būti, aš įsivaizduoju čia yra, jeigu rimtos lygos, tai čia nėra tai paprasta. Ištirti ir visą kitą ir išaiškyti, čia reikia galvą dirbti gerai. Kada galva pavarksta, tai tada ir sunku. Sveikatos apsaugos ministerija aiškina, kad po jauno mediko savižudybės ėmėsi veiksmų, sudaryta speciali darbo grupė. Medikam yra sudarytos galimybės pranešti. Mes esam minėję, kad yra ir telefoninė linija anoniminė, išplėsta, kur tikrai medikai gali neprisistatydami skambinti ir pranešinėti, ir žinau, kad tikrai tų pranešimų yra, dar mes apibendrinimo nedarėm, yra vieša konsultacija paskelbta, kur galima pareikšti nuomonę. Tyrimų duomenimis 2/3 medikų nelinkia kreiptis pagalbos dėl psichologinių sunkumų, nes bijo, kad tai pakenks jų karjerai. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.